Vieną kartą. Vieną kartą? Vieną kartą žvirblis. Žvirblis su pele sušnekėjo sėti du miežių grūdus. Žvirblis buvo akėtojas. Pelė artojas. Kai pasėjo, užaugo dvi varpos. Dvi varpos. Žvirblis su pele jas nuėmė ir iškūlė. Ir iškūlė. Grūdus lygiai pasidalino. Bet dar vienas atliekamas grūdas liko. Žvirblis sako: šitas grūdas man priklauso. Aš esu akėtojas, mano darbas sunkesnis. Pelė sako: ne tau, ne tau, o man priklauso. Nes mano darbas sunkesnis. Kaip tavo, aš artojas. Ir juodu negali to grūdo pasidalinti. Žvirblis mato. Mato, kad nieko nebus. Sako pelei: Tu įsikas grūdą ir eisim keliu. Ką sutiksim, tas išspręs mums bylą pagal darbo sunkumą. Pelė įsikando grūdą ir abu eina keliu. Mano sunkesnis. Beidami pro gyrę, rado sakalą tupint. Žvirblis sako: sakale, būk mums teisėjas. Gerai, būsiu teisėjas. Aš buvau akėtojas, o jį artojas. Ir sėjom du miežių grūdus. Iš jų išaugo dvi varpos. Kai nunoko, jas nuėmėm ir iškūrėm. Grūdus lygiai pasidalino. Ir dar vienas grūdas liko. Tik priteiskai mums pagal darbo sunkumą. Tas grūdas man priklauso, nes artojų darbas sunkesnis. Sakalas sako. Iš teisybės tau tas grūdas turėtų priklausyti, nes artojo darbas visada sunkus. O akėtojo darbas irgi sunkus. Pelė, tu jau valgai grūdą. Man priklauso. Artojo darbas sunkesnis. Žvirblis pralaimėjęs bylą, supyko ir lėkdamas pro šalį sakalui gūžį perplėšė. Anksti rytą išėjo iš trobos žmogus pažiūrėti, kaip saulė teka, ir pamatė ant stogo tupint paukštį. Sugrįžęs vėl į vidų, Įsinešė šaudyklę, priejo artin ir taiko šaudyti tą sakalą. Sakalas prašneko žmogaus balsu: nešauk manęs, žmogau. Geriau atsinešk siūlą su adata, susiūk man gūžį, paimk mane gyvą ir penėk trejus metus, paskui aš tau atmokėsiu. Sakalas nulėkė žemyn, žmogus susiuvo jam gūžį, pasiėmė ir įsinešė į vidų. Suėjo lygiai treji metai, žmogau. Eime laukan,
sėskis man ant nugaros, lėksim tolin per gires ir kalnus, į svetimą šalis neregėtas. Tai troba, eik į vidų, aš tave čia palauksiu. Čionai gyvena mano vyriausia sesuo. Kai nueisi, jį klaus. Iš kur atkeliavai? Pasakyk, iš kur esi, o kai paklaus... Ar nematai mano užkeikto brolio lekiojančio sakalo? Pasakyk. Mačiau, ir kad norėtum dabar galėčiau parodyti. Tik už parodymą turėtum duoti... Turėtum duoti šitą žiedą, kur ant piršto turi. Šitą žiedą, kur ant piršto turi. Kaip jis sakys, išėjęs man pasakysi. Įėjo žmogus į drobą, rado sakalo seserį. Iš kur atkeliavai, žmogo? Žmogus atsakė, iš kur yra. Kad iš ten ar neteko matyti mano brolio lėkiojančio sakalo. Mačiau. Ir kad norėtum, dabar galėčiau parodyti. Tik už parodymą turėtum duoti šitą žiedą, kur ant pirštų turi. Oho! Brolio gaila? Žiedo dar gaila? Apsisukęs išėjo žmogus laukan. Ji pasakė, brolio gaila? Žiedo dar gailiau. Tai vyriausia seselė, sėski žmogo man ant nugaros, lėksim toliau. Čionai mano vidurinė sesuo gyvena. Eik į vidų ir kai klaus, pasakyk, iš kur esi. Tada jį vėl klaus. Kad iš ten ar neteko matyti brolio sakalų lėkiojančių? Tu atsakysi, kad matei ir jei nori, dabar gali parodyti. Tik už parodymą turėtų duoti rankšluostį, kur ant sienos kabo. Ką jis sakys, išėjęs man pasakysi. Taip žmogus ir padarė. Įėjo į tą trobą. O, iš kur esi? O kad iš ten, ar neregėjai mano brolio lėkiojančio sakalų? Mačiau. Ir jei nori, ir dabar galiu tau parodyti. Tik už parodymą turėtum duoti šitą rankšlostį, kur ant sienos kabo. Brolio gaila. Rankšluoščio dar gailiau. Sėskis ant nugaros, lėksim toliau. Štai trečia truba. Eik į vidų. Rasi mano jauniausiąją seserį. Iš kur atkeliavai? Kad iš ten. Ar nematei mano brolio sakalo? Matyt, mačiau. Ir kad nori, dabar galiu parodyti. Tik už parodymą turėtum duoti šitą skrinutę, kur po lovą guli. Skrinutės gaila? Brolio, dar gailiau. Skrinutės gaila. Brolio, dar gailiau. Skrinutės gaila, brolio, dar gailiau. Tuoj sakalas ėjo į drobą, nusikratė plunksnas,
atvirto žmogum ir pasisveikinu su savo seserė. Paskui tą žmogelį gerai pavalgydino, pridėjo jam pinigų, atidavė skrinutę ir išleido laimingai keliauti, prisakė. Prisakė? Tos skrinutės neatidaryti, kol namo nepareis. Ilgai žmogelis ėjo, keliavo, jau ir visus pinigus išleido. Atėjęs į girę, atsisėdo pailsėti. Galvodamas, kad toj skrinutė yra pinigų, ėmė ją ir atidarė. Tik kad pradėjo kareiviai pulkais verstis iš tos skrinutės. Eina ir eina be paliovos, jau pilna giria priejo. Bet baisu žmogeliai pasidarė. Norėtų jis tą skrinutę uždaryti, bet kareiviai reikia spaudė. Žiū. Bet eina toks senis. Žiū. Vaike, kam paleidai savo šeimyną į mano gyrę? Greičiau atsijimk. Žmogus ginasi, negali tų kareivių atgal į skrinutę suvaryti. Jei duosi man tą, ko namie nepalikai, aš juos suvarysiu. Žmogus galvoja, pačia vaikus viską paliko. Ko namie nepalikau? Man tikrai negaila. Gali savo pasiimti. Palauk, kad manęs neapgautum, imk peilį. Įsipjauk pirštą ir savo krauju patvirtink tą pažadą. Žmogus įsipjovė, pasirašė ant luobo savo krauju ir padavė seniui. O tas... Suvaręs į skrinutę kareivius. Še, pasiimk savo skrinutę. O kai pareisi, pasakyk tam, ko namie nepalikai, tegu ateinant geležinio kalno pas kaulinį senį. Ilgai tas žmogus ėjo, keliavo, o kai namo parkeliavo, rado sūnų gimusi ir jau sulaukusi 20 metų. Baisiai žmogelis nusigando, kad sūnų užrašė kauliniam senį ant geležinio kalno. Tėvas apsikabino sūnų ir pradėjo verkti. Tėtuši. Neverk ir nesirūpink, čiagi ne tavo kaltė. Matyt, toks jau mano likimas. Dabar aš eisiu ieškoti, kur kaulinis senis ant geležinio kalno. Per tyrus laukus veidamas, bekeliaudamas, priejo tokią pirkelę, joje rado senutę sėdint. Močiute, ar nežinai kaulinio senio ant geležinio kalno? Vaikeli, aš nežinau, bet duosiu tau kamulį siūlų. Išėjęs iš šios girios, už 3 mylių prieisi upę, labai gilę ir plačią. Per tą upę mes kamulį, tada pasidarys lieptas ir galėsi sausomis kojomis pereiti kitą pusę. O čia štai antras kamuolys. Jo tau prireiks, kada prieisi antrą upę.
dar gilesnė ir dar platesnė. Tokiu pat būdu perėjęs antrą upę, rasi salą. Palauk, kol vidurdienį atlėks 12 gulbių maudytis. Kai jos nusileidusios pavirs mergaitėmis, tu įsižiūrėk, kuri jauniausia. Ir kai ji plunksnas padės, paimk jas. Ir tol neduok, kol pasakys, kur kaulinis senys ant geležinio kalno. Vaikinas pasiėmė abu kamulius ir iškeliavo. Perėjęs girę netrukus užėjo plačią upę ir metė pirmą kamulį. Pasidarė lieptas. Užėjo kitą upę, metė antrą kamulį. Ir pasidarė dar geresnis lieptas. Taip sausomis kojomis abi upės perėjęs rado salą. Įlindo į krūmus ir laukė. Per patį vidurdienį atlikė 12 gulbių. Nusileido žemėn, numetė plunksnas ir pavirto jaunomis skaiščiomis mergelėmis ir sulipo į upę plukdytis. Vaikinas nužiūrėjo, kurį iš jų jauniausia, ir vos tik mergelės toliau nuplaukė, jis nemačiom prisėlino pačiupų jauniausios plunksnas. Tuo tarpu mergelės įsimaudžiusios išlipo ant krašto, persirengė, pavirto gulbėmis ir tojau nulėkė. Tik viena žiūri šiam, žiūri ten, neberanda savo drabužių. Vaikšta į po salą ir šaukia. Kas paėmė mano drabužius? Atsiliepkit. Kas paėmė mano drabužius? Atsiliepkit. Kas paėmė mano drabužius? Atsiliepkit. Aš paėmiau tavo drabužius. Atiduok. Aš tau padėsiu, jei kokia bėda ištiks. Arba apdovanosiu, ko tik norėsi. Pasakyk, kur kaulinis senis ant geležinio kalno. Tai atiduosiu. Tai mano tėvas. Bet kai pasinuėsi, vis tiek neišliksi gyvas, nes jis yra velnių karalius. Aš tave prisimsiu už vyrą. Tada mūdu šiaip taip įsigelbėsim. Vaikinas atidavė plunksnas. Mergelė jomis apsirengė, pavirto gulbe, liepė jam sėstis ant nugaros ir lėkė per kalnus į savo tėvo dvarą. Prilėkė geležinį kalną. Eik dabar pėsčias pas mano tėvą. Kad aš tave nunešiu, man bus gėda prieš tėvą ir seseris. Sakys, jaunikį parsineši. Vaikinas įžengė pro duris. Ir pamatė kaulinį senį. Aš tavęs jau laukau. Gerai, kad esi toks drąsus ir pats atėjai mano karalystę. Tu gerk, valgyk, po tik širdis geidžia. Valgyk. Velniai! Klausau. O tik juoda knyga! Kai mes tave užrašysim, tu valgyk, valgyk. Ačiū, valgom. Aš tau duosiu kelis darbus. Jei išpildysi, tai galėsi eiti savais keliais. O jei neišpildysi, tai galą gausi. Pirmam kartui toks tavo darbas. Šią naktį iškask ant kalnų gilų žulinį. Šam. Privežk akmenų ir jis išmūryk šulinio kraštus. O dugna išliek marmuru. Žulinis turi būti pilnas vandens kiro kaip krištolas. Ir dar padirbk marmurinį kaušą, kad aš atėjęs gaučiau kuo atsigerti. Vaikina apimi baimį. Jis galvojo, kad nuo pražūties niekaip neišsigelbėsias. Nuėjo liūdnas pas savo mergelę.
Reikia gilų šulinį iškasti. Kraštus išmūryti akmenimis. Dugną išlieti marmuru. Padirbti marmurinį kaušą ir... Ir kad iki ryto šulinys būtų sklydinas vandens. Eik šiandien be rūpesčio gulti. Aš už tave viską padirbsiu. O rytoj anksti rytą nueik prie šulinio ir ten vaikštinėk. Tarytum dar besidarbuojas. Kada tėvas ateis vandens, paimk kaušą. Ir kad duok jam visąlyk. Pradėjus aušti, atsikėlė vaikinas ir atėjęs prie šulinio vaikštinėje. O kaulinis senis galvoja, kad dabar galėsės nugalabyti vaikiną. Eina žiūrėti jo darbo. Duok. Man. Vandens. Vaikinas tik šito ir te laukė. Sugriebęs kaušą, kad tvos seniai per kaktą. Aš keurą naktį prakaitavau. Ir tai nelašelio dar nesriūptelėjau. O tu drypsojai savo kojas pastatęs, o dabar ateini vandens gerti. Tavo tiesa, sūnau. O būsi mano žemtas. Srinksi iš mano dukterų, kurią norėsi ir galėsi savo eiti namo. Tik darbą padarysi. Pramankštinsi dar rytoj mano eržil, ar galėsi eiti namo. Antai kur du akmenys ant kalno guli, kad vieno akmens ketvertas nepaveštų. Tai nusirisi jos į kalvę ir nusikalsi lasdą eržilui pamušt. Ką daryti? Dabar tai vargas. Nėr ką daryti. Nėr žila, tik į patį teks pramankštinti. Bet ką, ką daryti? Aš tave išgelbėsiu. Tik mūdu turime apsimainyti drabužiais. Kai apsimainė drabužiais, senio duktė nusirito abu akmenys į kalvę, nusikalė akmeninę lazdą ir pareina švituodama. O kaulinis senis, pasivertęs eržilu, jau stovi tvarte. Jį užsėdo ir joja. O eržilas vis aukštyn keliasi, nori jo įką numesti ir užmušti. Jam iš ausų ir nasrų ugnis veržiasi, bet jį duota su ta lazda. Eržilas lekia nebe žemę, bet oru. Skriste skrenda per laukus, per miškus, šokinėja per griovius, per upes. Kai eržilas pradėjo putoti ir staptelėjo, ji vėl drožė lazdą, kad greičiau bėgtų. Galop eržilą taip nualsino, jog ramiausiai parjojo į namo, pastatė į tvartą ir eina sau. O eržilas vėl atsivertęs į kaulinį senį, bet einas priešais. Jo dukti vaikino drabužiais apsirengasi. O ką, uošvi? Ar gerai išmankštino eržilą? Gerai, gerai, žentė. Nereikia nežiūrėti, žinau, kad gerai. Vieną, antrą dieną senis nieko nesakė, bet paskui pasišaukė vaikiną. Žentė, išsirink savo mergaitę iš mano dukterų, kurią nori. Aš išsirinkau jauniausią. Dabar aš jas visas paversiu kuosomis ir sušauksiu pro langą. Jei atskirsi, kuri tavo mergaitė, tai bus tavo. O jei neatskirsi, tai nebus. Kai sušauks mus visas kuosomis pro langą, aš truputį atsiskirsiu nuo kitų. O paskui nulėksiu ant kartės. Nuo krosnės pirmutinė būsiu. Pirmutinė? Pirmutinė. Kaulinis senis pavertė savo dukteris kuosomis ir sušaukė pro langą. Viena kuosa truputį atsiskyrė, nulėkė nuo kartės ir atsitupė. Kuri tavo mergaitė?
Ogi toji, kuri ant kartės, nuo krosnės pirmutinė. Gerai, žantė atminiai. Šiąnak dar pergulėkit. O rytoj galėsit savo namo keliaut. Tik išeidame teikit su manim atsisveikint. Vaikučiai, kur jūs? Jau bėga. Vainiai, vykitės! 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 Skradžiai! Jau matau, kad jūs nieko nepadarysit. Reikia man pačiam bėgti! Brūkšt, skepetaitį tiesiu, žiedą užmetu ir stoja ežeras. Ežeras. Aš pasiversiu ant taitę, o tu būsi gaigaliuku. Plauku po ežerą ant taitį su gaigaliuku. Nušausiu! Bet antaitė uždedant jau sparnelį ir nevalia tėvui šauti į savo tikrą dukterį. Ežerą išgersiu, išgersiu. Oi, oi, sproksiu. Oi, kad tu man taip padarėjai, plaukiosi šiame ežere trejus metus. Sprokstu. Gaigaliukas atvirto žmogų ir išėjo iš ežero. Antaitė jam sako: dabar tu eik namo. Čia jau netoli. Parėjęs nevesk trejus metus, kol aš pareisiu. Turiu plaukyti šiame ežere tiek metų, kiek mane užkeikė. Vaikinas parėjo namo, išlaukė trejus metus. Mergelė nepareina. Galvodamas, kad jau negyva, nori kitą vesti. Prirengi puotą, jau kels vestuves, gi pareina anoji mergaitė. Ar tu taip manęs klausai? Aš tave gelbėjau nuo tiek nelaimių ir mirties. Jaunikis toje paėmė už pačią. Svečių buvo pilna, visi šoko ir ūžė. Kelias dienas puotavo. Ir aš buvau. Ir aš buvau. Ir aš buvau. Ir aš buvau. Ir visko per akis turėjau.